Taigi dabar mes studijoje kalbėsime apie sėkmingą verslą ir mums džiugu pristatyti LRT televizijos studijoje Ilja Laursą. Labas rytas. Sveiki, gyvi. Aš asmeniškai pastebėjau, kad jūs daug šypsotės. Ir man toks klausimas. Ar jūs šypsotės dėl to, kad esat laimingas, ar dėl to, kad esat turtingas? Milijardierius Steve Jobsui iš tikrųjų rūpėjo uždirbti sekantį milijardą. Ar Markas Zuckerbergas kūrė socialinį tinklą tokio, kaip jis yra, dėl to, kad reiškia, jam reikėjo pinigų, tikrai ne. To stipriausia vežamoji jėga yra iš tikrųjų noras pakeisti pasaulį, padaryti kažką gražaus, padaryti kažką kitaip.